Tikrinam automobilio pakabą. Ar pavyks išlikti sausiems? Dabėtas kelias, bet vis tiek dar kiek laikomės. Liūdnas verdiktas apžiūros centre. CO2 netinkamas rodiklis. Viena iš pagrindinių gedimų tai yra neefektyvus katalizatorius. Panikos jausmas, kai automobilio remontuoti nebeverta. Jeigu variklis senas, iš išmetamo vamzdžio juodi dūmai vers. Kas yra patikima automobilio pakaba? Ar jos funkcija tik sugerti smūgius ir gerai amortizuoti? Šiandien atliksime eksperimentą. Išbandysime skirtingų tipų automobilius ir pravažiuosime skirtingomis kelio dangomis. Pažiūrėsime, kaip automobilio pakaba prisitaiko ir reaguoja į kelio nelygumus. Automobilio salone turėsime stiklinę vandens. Ar pavyks mums išlikti sausiems? Automobilių žinovai papasakos, nuo ko priklauso pakabos ilgamžiškumas, kaip ją prižiūrėti ir kas išduoda, kad meta šalinti problemas. Norite važiuoti saugiai? Niekada nepamirškite automobilio pakabos. Lenktynininkas Darius Jonušis pasakojo, jog svarbus visi pakabos elementai. O rūpinimasis jie užtikrina ne tik komfortišką važiavimą, bet ir saugumą bei stabilumą ant kelio. Pakaba įeina ir padangos. Nu, nes tai irgi pakaba. Tai šiaip, kad jūs suprastumėt, jeigu patraukus, nu, grubiai visą vat protektorių, keturios juostelės padangos mus laiko ant kelio. Tai susumavus visas tas keturios juosteles, nu, patraukus protektorius išpjaustymą, būtų nedaugiau kaip tiek. Žiūrėk, tiek toks gumos plotas, iš viso per visas keturias padangas mus laiko ant kelio. Prie mūsų PM 100 km, 100 PM, 2 tonas ir taip turi. Va toks gabaliukas. Iš viso per visas keturias padangas. Tai už kainą atsakinga, nu, nėra už viską atsakinga, už mūsų buvimą ant kelio. Pradant nuo padangos, kodėl mes turim šnekėti apie kokybiškas padangas, kodėl mes turime šnekėti apie kokybišką amortizatorių, minkštas dalis, taip vadinamus salen blokus, narguminės įvorės, šarnyrus, ten stabilizatorius ir taip toliau ir taip toliau. Ir aišku, nu, žmogaus galva, nes vis tiek jinai turi įsivertinti ir suprasti, kad jin važiuoja nebėgiais. Kartu su automobilių žinovu Gaudentu Stravinsku atliksime eksperimentą. Išbandysime skirtingų tipų automobilius ir jų pakabos prisitaikymą prie įvairių kliūčių ir kelio dangų. Nuo kad būtų įdomiau ir smagiau, automobilio salone turėsime puodelį su vandeniu. Šiandieną mes testuosime automobilio pakabos darbą. Lyginsim du skirtingus automobilius, žiūrėsime, kaip komfortiškai jie važiuoja. Tai sugalvojame eksperimentą, turime paduką, įsidėję cup holderį. Prisipilsime vandens ir tiesiog važiuosime per Vilnių. Važiuosim Geležinio Vilko prospektu, po to nusuksim į Senamistį, pasižiūrėsim, kaip dirba pakaba ir kiek ištaškysime vandens. Tai šiandieną bus toksai šlapis eksperimentas. Pradedam eksperimentą. Įsidėjom paduką į cup holderį. Turime rankšluostį pasiėmę, turime vandens. Nepagailėjom vandens, ar ne? Nu, bandom, eksperimentuojam. Žiūrim, kas gausis. Nu ką, pradedam eksperimentą ir važiuojam. Gaudentas sako, kad viena geriausių pakabų adaptyvi, dažnai dar vadinama aktyvėja, nes amortizatoriai geba prisitaikyti prie norimo tempo ir prie bet kokio kelio. Tai įvairių jutiklių ir aktyvių elementų sistema, atsakinga už smūgius dėl kelio nelygumų ir automobilio kėbulo judėjimą. Nu, bus pirmas gulintis policininkas, žiūrim, kaip pervažiuosim. Minkštai. Vos įdėjo vanduo. Jisai turi adaptyvę pakabą. Tai čia yra prie veidrodėlį ir įmontuota kamera, jinai skenuoja kelią. Tai jeigu automobilis mato, kad mes važiuosim per gulintį policininką arba per kažkokią didesnę duobę, jisai tuo metu suminkšina amortizatorius, kad pervažiuoti, tiksliau, kad perplaukti kuo minkščiau. Tai va dabar pervažiavam per gulintį policininką, neišbėgo vanduo, dar privažiavame didesnę dabelę ir šiek tiek krestelė. Tai galima automobilį reguliuoti pakabos darbą, yra trys skirtingi režimai. Yra eko, tai jisai važiuoja panašiai. Jisai važiuoja minkštai, tada yra komfortiškas režimas, jis važiuoja minkščiausiai kaip tik tai gali. Ir yra sport režimas, tada jisai sukietina amortizatorius, kad automobilis važiuotų kuo standžiau. Tai su sport režimu aš esu įstikinęs, kad mes ištaškytume daug daugiau vandens, su komfortu tiesiog minkštai plaukiam. Anot Vitalijaus Kabelio, vis daugiau šio laikinio automobilių turi adaptyvę, aktyvėją pakabą. Pakabos parametrai kinta važiuojant, o į ją įdiegta elektroninė sistema leidžia pakeisti reikiamus parametrus automatiniu režimu. Vienas iš tų jūsų testuojamų automobilių turėjo adaptyvę važiuoklę, kuri būtent stebi to kelio reljefą ir stengiasi prisitaikyti prie
kelio nelygumų, prie sviravimų dažnių intensyvumo, tam, kad maksimaliai vėlgi sugert tuos sviravimus ir vairuotojas ir keleiviai jaustųsi komfortiškai. Tai esmė, kad tai yra tikrai sudėtingos sistemos, kurios analizuoja tą kelio reljefą, bet ir tos sistemos pačios jos turi keletą veikimo režimų. Tie pakabos nustatymai labai priklauso nuo automobilio išsverimo, nuo būtent pakrovimo. Ir jeigu ten su tokiu nors ir masyviu automobiliu yra, važiuoja vienas arba du žmonės, tai gali būti vienas efektas, bet prisodinus pilną saloną žmonių, pridėjus į bagažinę bagažo, tas automobilis visiškai kitaip elgtųsi, tam pačiam kelio ruožė. O štai su gaudentu priartėjome ir prie pirmos kliūties. Nu, šiek tiek nelygesnis kelias mums priekyje. O. Pirmas incidentas. Žiūrim, kaip seksis toliau. Dabar status kalnas. Aš dar sakyčiau gerai. Va čia bus dabar įdomiausia, nes čia bus didelės duobės, akmenys ir gulintys. Nu va, įvažiuojame į senamestį. Senamestį bus nelygus paviršius. Daug duobių, daug akmenukų, daug gulinčių. Tai va čia ir paaiškės visas automobilio minkštumas. Pirmas gulintis. Gerai. Ko aš labiausiai laukiu, tai akmenuko. Akmenėta paviršiaus. Dabar jis čia ir prasidės. Bandu. Nemažai teka, nemažai bėga. Jo, mes važiuojam ant 10 km per valandą. Važiuojam leistinu greičiu. Vandenukas jau šiek tiek taškosi. Dabėtas kelias. Bet vis tiek dar gerai laikomės. Dažnai vairuotojai sako, kad pagrindinis pakabos tikslas – sugerti smūgius ir gerai amortizuoti. Vis dėlto automechanikos ir verslo mokyklos mokytojas pastebi daugiau svarbesnių funkcijų, be kurių paprasčiausiai automobilis nefunkcionuotų. Yra tiesos šitam sakinyje, bet jeigu mes kalbėtume apie paprastą vežimą arba priekabą arklę, tada traukiama tada tik tai taip. Pakabai irgi šių dienų automobiliai yra keliami labai aukšti reikalavimai ir tai negali būti šiaip savo detalių kratinys kažkoks tai, kuris ten kažkaip sviruoja ir mes pilnai duobutės gylio nejaučiame. Ne, ten yra žymiai daugiau tikslų, kad būtent kaip tą automobilį išlaikyti posūkėje, kad kėbulas nesvirtų, stabdymo ekstremalaus metu vėlgi pakaba turi atitinkamai dirbti, kad padangos nešokinėtų saveikaudamos su danga. Pajudant iš vietos bėgėjantis, vėlgi turi būti išlaikomas tam tikros proporcijos, tam tikri parametrai. Pirmasis važiavimas automobiliu įveiktas. Tad kiek vandens išpylėme ir kaip mums sekėsi? Mano paties nuomone, automobilis labai minkštai važiuoja. Dėl minkštos pakabos, dėl adaptyviaus, kuri prisitaiko prie kelio dangos. Buvo įdomu pasižiūrėti, kiek išsipils. Tai kiek išsipylė to vandens? Realiai nelabai daug. Vienas siurbtelėjimas vandens. Kokie tie ruožai buvo na pakabai sunkiausi? Pats sunkiausias ruožas buvo senamestis. Ir buvo daug duobių, tiek menukai, tuos didelės duobės ir gulintys policininkai. Kai važiavom geležinio pilko prospektu, tai visiškai vandens neištaškime, tiesiog minkštai plaukėme. Na ir dar išvažiuojant iš senamiesčio irgi buvo šiek tiek duobėtų vietų. Važiavom akmenimi grįsta gatvė, tai irgi šiek tiek pataškime. Darius Jonušis sako, kad atpažinti pakabos gedimą lengva, kadangi vairavimas pasikeičia kardinaliai. Vienas dažniausių sugedusios pakabos simptomų – pakitusi vairavimo kokybė ir automobilio vairo reakcija. Pirmoji eilė bildesiai, pirmas ženklas ir antras – tas automobilio nesustojamas lingavimas. Nes normaliai priejus prie automobilio, netgi stovinčio automobilio, tu gali paspausti visą jėgą, reiškia amortizatorius funkcijas turi susispausti ir lėtai sugrįžti. O jeigu tu paspaudi automobilį ir jisai pradeda daryti va taip va, nu tai ženklas, kad amortizatoriai yra viskas, jau pasibaigė, nu jos reikia išmesti. O dabar atlikime eksperimentą su kitu automobiliu. Prisipilsim paduką vėl iki viršaus, dėsim į puodelių laikiklį ir važiuosim to pačiu maršrutu. Praleidžiam visas mašinas ir pradedam testą. Nu, artėjom to pačiu maršrutu prie pačio pirmo gulinčio policininko. Lyginam, kaip pervažiuos gulinti policininką.
Dar sakyčiau gerai. Pirmoji sankryža. Tiek duobių. Automobilio pakabos ilgamžiškumas ko gero labiausiai susijęs su vairuotojo elgesiu prie vairo, juokauja Vitalijus Kabelis. Pakabos ilgamžiškumas priklauso nuo daugelio veiksnių. Aišku, ne paskutiniai vietoje yra eksploatacijos būtent stilius, kaip yra automobilis valdomas, ar yra agresyviai bėgėjamas, įstabdoma, veikiami posūkiai, ar yra tiesiog kasdienis ramus važiavimas, kas irgi prailgintų, sakykime, pakabos tarnavimo laiką. Turi įtakos ir danga, ant kurios yra važiuojama. Jeigu yra važiuojama lygiais, asfaltuotais keliais, aišku, ta pakaba patiria mažesnį stresą, negu lyginant, kad pastoviai yra daužoma per duobės arba tie žvirkeliais. Ta pakaba, jinai priklauso ir nuo tų pačių detalių, kokios yra naudojamos. Nes rinkoje yra, tai vadinamai, aftermarket daug gamintojų detalių. Ir aišku, ten kaina kartais gali skirtis ir 3 kartus to paties elemento tarp skirtingų gamintojų. Bet ir kokybė tarnavimo irgi skiriasi. Gaudentas sako, kad atliekant eksperimentą su antruoju automobiliu, pastebimas ryškus skirtumas. Automobilis važiuoja kiečiau, o pakaba stipriau reaguoja į kelio nelygumus. Važiuoja kiečiau, nes jis yra sedanas. Prieš tai bandytas mūsų automobilis yra SUVas. Tai jau aukštesnė prošvaisa ir didesnė pakabos eiga. Standartinė kaip daugelio automobilių. Dėl to matome, kad per kelias duobeles pravažiavus išpylėm šiek tiek vandenuko. Lenktynininkas Darius Jonušis pasakoja, kad atsižvelgiant į automobilio tipą, pakaba skirtingai atlieka darbą. Tai viskas iš esmės tas pats, tik tai tiek, kad aišku, lenktyniniai automobiliai, jų yra minimalizuota, reiškia, pakabos tos laisvi judesiai, nu, iš guminį įvarių, ten geri lenktyniniai automobiliai apskritai guminį įvarių neturi, o turi šarnyrus. Tai yra viskas tik tai dėl to, kad turėtų greitesnį reakcijos laiką. Bet aišku, tas tada blogėja komfortas, nes nu, ko mes turime va tokį automobilį labiau, to daugiau komforto, nes per duobės nesipurtam ir taip toliau. Bet principas, ratų pasukamumas, kad priekiniai ratai yra vairuojami, kad va, padangos yra tokios ar ne kitokios ir kad pakaba ten nu, svarbi, nu, yra tas pats. Antrasis automobilis nenuvylė, bet vandens ištaškėme šiek tiek daugiau nei pirmajame. Vėl priartėjom prie senamiesčio. Čia didžiausias išbandymas yra automobiliui dėl duobėtos kelio dangos. Tai žiūrėsime, kaip mūsų bandomas automobilis atlaikys šį kelio ruožą. Kol kas vandens dar yra gan daug ir pradedam. Važiuojam tokiu pačiu greičiu. Ištaškime daugiau vandens. Galvau, kad ar daugiau ištaškysim, bet pasirodo nebuvo jau taip ir blogai. Tačiau vandens liko, jeigu matote, žymiai mažiau, vos daugiau negu pusė kodelio. Vienas iš jūsų eksperimentuotas automobilis buvo tikrai puikiai sureguliuotas, subalansuotas pagal pakabos atžvilgių, nes ten buvo naudojama pneumatinė pakaba. Ten naudojami yra pagrinde aliumininiai pakabos elementai, kurie maksimaliai leidžia palengvinti svyruojančias masės. Pats automobilis, kiek žinau, buvo elektromobilis ir turintis sunkią bateriją sumontuotą automobilio viduje. Tai reiškia žemas svorio centras, sunkus automobilis, lengvas svyruojančios masės, todėl važiuojant kelio nelygumais, tikrai tie kelio nelygumai turėjo puikiai būti sugerti ir išprovokuoti didesniems sviravimams tokį automobilį būtų sunku. Kai nepašalinama bent vienas pakabos elemento gedimas, pažeidžiamos ir kitos svarbios pakabos dalys. Todėl automobilis tampa nestabilus, o kelyje didėja tikimybė nesuvaldyti automobilio. Viena labai nemaloni problema, dėl kurios automobilį netitinka techninės apžiūros kriterijų, tai automobilio taršumas ir dūmingumas. Ne vienas vairuotojas nusimena į rankas, gavęs baltą lapą ir išgirdęs. Susimažink taršą, o tada grįžk. Tačiau kaip susimažinti taršą ar dūmingumą? Kokie automobilio gedimai lemia CO2 normos viršijimą? Automobilio vairuotojui vis vien teks remontuoti automobilį ir ieškoti bėdų, o galbūt net ir atsisveikinti su juo, nes remontas kainuos per brangiai. Pasidomėkime apie tai plačiau.
Techninė automobilio apžiūra dažnam kelia jaudulį, ypač jei automobilis tarnauja daugiau nei dešimtmetį. Toks automobilio amžius rizikingas. Viena dažnesnių problemų per techninę apžiūrą – CO rodiklis. Automobilio tarša viršyje nustatytas ribas ir neatitinka kitų taršos reikalavimų. Autoserviso vadovas Arvidas Gailiušas rodo automobilį, kuriam nepavyko tinkamai užbaigti techninės apžiūros, būtent dėl CO viršyjamo kiekio. Šiandien priimtas automobilis į autoservisą remontui. Klientas bandė atlikti techninę apžiūrą, tačiau nepavyko dėl kelių priežasčių. Viena iš pagrindinių tai yra išmetamosios dujos netitinka gamintojo nustatytų parametrų. Ką tai reiškia? Reiškia tai, kad yra didelis labai CO kiekis, jeigu viršinė leistina norma beveik 3 kartus, ir didelis kiekis HC, jisai netitinka visiškai normų, viršė irgi vos ne 4 kartus. Prieš atlikdami bet kokį remontą mes atliekam kontrolinį patikrinimą, pasitikrinam, ar tikrai tas gedimas yra pastebėtas, užfiksuotas pas mus. Pasijungę prietaisą diagnostinį, nustatėme, kad viena iš pagrindinių gedimų tai yra neefektyvus katalizatorius. Be jo keitimo tolimesnis remontas ir atstatymas parametrų yra neįmanomas. Transporto studijos ekspertas Ramūnas Velavičius sako, jog apie 10% automobilių 2022 metais per techninę apžiūrą netitiko į aplinką išmetamų teršalų reikalavimų. Automobilių techninės apžiūros žinovas rodo, kaip vyksta dūmingumo patikra. Ekspertas pastebi, kad šio bandymo tikslas įvertinti ne taršą, bet automobilio variklio bei pagalbinių sistemų būklę. Patikra yra atliekama varikliui veikiant minimaliais laisvos eigos sūkiais ir padidintais laisvos eigos sūkiais. Tai padidinti sūkiai tai yra apie 2500 sūkių per minutę režimas variklio darbo. Svarbu, žinoma, kad tikrinimo metu variklis būtų išilęs, kad būtų įprastinės darbinės būsenos, na, kad neutralizavimo sistema veiktų įprastiniu vėlgi darbo režimu, ar ne? Nu, ir kontrolierius pradėdamas tikrinimą, kaip pirmiausiai pasirenka na, automobilį, padaro išmetimo sistemos pravalymą, praputimą pradžiai. Na ir kai jau sistema išvalyta, pasitikrinęs, kad variklis yra išilęs, atlieka patį matavimą. Matavimas gali būti atliekamas arba tiesioginis, naudojant išmetamųjų dujų analizatorių ir naimant dujų mėginį. Yra matuojamas tiesiogiai anglies dvideginio dalis tūryje išmetamųjų dujų, procentinė išraiška. Yra atliekamas vertinimas lambda vertės, ar ne, tačiau čia ne elektrinis signalas, o vėlgi lambda yra apskaičiuojama pagal išmetamųjų dujų sudėtį. Na ir tos reikšmės, jos turi atitikti teisės aktuose nustatytas ribas, tai varikliui veikiant minimaliais laisvos eigos sūkiais yra matuojamas tik tai anglies viendiginio kiekis ir jis neturėtų viršyti 0,3% tūryje. Na, o veikiant varikliui padidintais sūkiais, CO kiekis neturi viršyti 0,2% išmetamųjų dujų tūryje ir lambda bendruoju atveju turėtų rodyti reikšmę vienetas plus minus 0,03. Kokios bėdos lemia, kad daliai automobilių negalima tinkamai atlikti techninės apžiūros? Autoserviso vadovas Arvidas Gailiušas pabrėžia vieną įdomesnių priežasčių. Automobilis eksploatuojamas mažai ir nevažiuoja ilgesnių atstumų. Dėl to nesudegusios medžiagos dažnai kaupiasi išmetimo sistemoje. Tarkim, jeigu dizeliniam vienam automobiliui gali būti purkštuvai blogi, ne? O kitam automobiliui galbūt reikia tik tai oro filtrą pakeisti ir tas dūmingumas susitvarkys. Dar vienas labai aspektas, reikia atkreipti dėmesį, kad dalis automobilių, kurie labai ypač retai važinėja, mažai važinėja ir ypač tokių šaltų žiemos metu jų išmetimo sistemoje susikaupia tos neišdegintos medžiagos. Ir kai jie nuvažiuoja techninę apžiūrą, kai yra akceleruojama, kai sukeliamos apsukos, tai tas dūmingumas ir padidėja dėl to, kad mašina mažai eksploatuojama. Kas liečia benzininį variklį, lygiai tas pats. Padidėjusios išmetamos dujos, padidėjęs CH reiškia netitikimą. Tai vėlgi, vieniems užtenka žvakės pakeis. Dažnai dabar paskutiniu metu keičiam ypatingai katalizatorius, kurie senesniems automobiliams jau yra sudegę ir neefektyvus, dėl ko tas išmetamųjų dujų kiekis ir netitinka nustatytų normų. Vilniaus technologijų ir dizaino kolegijos dėstytojas Audrius Matulis rodo keletą pavyzdžių, dėl kurių automobilis gali viršyti nustatytas dūmingumo normas. Dėstytojas sako, kad dūmingumas gali būti padidėjęs dėl turbinos problemų. Žmogus turėtų pasidaryti savo namų darbus prieš atliekant techninę apžiūrą, tai kaip pavyzdys pasikeisti elementarų įsisiurbimo oro filtrą, pasikeisti žvakės uždegimo. Čia vat geras yra pavyzdys, kuomet yra
per liesas mišinys ir kuomet yra jau per riebus mišinys ar kažkoks svetimkūnis įeina į degimo kamerą, tai kaip pavyzdys tepalai netgi gali įeiti, ne? Galbūt automobilis daug labai pravažiavęs kilometrų ir tarkim, rebokšliukai kažkokie, tai kaip pavyzdys voštuvų yra nebesandarus ir pakliūna į degimo kamerą. Tokiu atveju mes niekaip nebepraeisime techninės apžiūros, nors tu ir bandysi ar įpilinėti kažkokių skysčių, ar kažkokių papildomų neutralizatorių įdėti į išmetimo sistemą. Tai jau tiesiog remontas grėsia, tiesiog jau reikia žiūrėti automobilį. Audrius Matulis pasakoja, jog bene dažniausia problema išmetamųjų dujų recirkuliacijos voštuvo nusidėvėjimas. Kintama geometrija, turbinos, turbokompresoriaus, tai kuomet mes važinėjame ramių režimų mieste, visa tai užsiteršia ir pavirsta į smalą, galima taip pasakyti. Šitas pavyzdys yra netvarkingos EGR sistemos gesinimo sklendė. Kaip jinai atrodo po netvarkingos EGR sistemos, kai irgi automobilis yra naudojamas tik tais miesto režimu, galbūt irgi nelaiku keisti filtrai, galbūt automobilis net neviršė 2000 sūkių per minutę ir tiesiog jam sunku visada dirbti, sunku dirbti ir jis tiesiog net neišsivalo. Autoserviso vadovas Vitalijus Marininas atkreipė dėmesį, kad dažnai pasitaikanti problema variklio sistemos gedimai, lemiantis didesnę taršą. Dizelio problema gali būti kaip ir mechaninis variklio gedimas, neteisyklingas purkštukų dozavimas kūro, neteisyklinga arba mechaninis pažeidimas alyvos atskirimo, jeigu alyva papuola išmetimo sistemą, turbinos gedimai. Irgi turbina kartais išleidžia į išmetimo sistemą alyvą. Tas praktiškai sužlugdo neutralizavimo sistemą ir neleidžia jai pakankamai efektyviai dirbti. Profesorius chemikas Albinas Žilinskas sako, kad taršos normų netitinkantys automobiliai į orą išmeta daugybę taršalų, kurie kenkia ir gamtai, ir žmogui. Iš automobilio išeina dujos išmetamosios. Ir jeigu tas automobilis yra varomas taip vadinamu iškastiniu kuru, ar tai būtų naftos produktai, benzinas, dizelinas, arba gali būti dujos, bet kokiu atveju, reiškia, degimo metu turėtų susidaryti, jeigu taip jau pakankamai švariai gamtai, dvi medžiagos. Tai anglies dioksidas, CO2, cheminė formulė paprastai, ir H2. Nes tas kuras, kaip taisyklė, yra sudarytas iš anglies ir vandenilio. Ir dar, reiškia, iš oro ateina deguonis. Vidaus degimo variklį, cilindros ir užsiliepsnoja, sudega, suka velena kažkokį ir variklis juda. Bet reikalas yra toks, kad tas iškastinis kuras ar benzinas ar dizelinas vis tiek nėra idealiai švarus produktas. Ir kitame kūre gali būti sieros pėdsakų, dar kitokių elementų pėdsakų, galų gale ne iki galo jisai sudegt. Todėl paprastai degimo produktai, tos dujos, vanduo ir CO2, tai tie yra standartiniai, be jų niekur nesisuksim. Bet dar kaip taisyklė visada būna anglies monoksido CO, gali būti azoto oksidų, gali būti sieros oksidų. Visos šitos medžiagos yra nuodingos ir nepageidavimas gamtoje. Chemikas pabrėžė, jog seni dizeliniai automobiliai išmeta daugiau oro teršalų, kietųjų dalelių, azoto suboksidų ir kitų kenksmingų medžiagų. Čia šiokį tokį skirtumą įneša benzininiai ir dizeliniai varikliai. Nes iš benzininių variklių didžioji dalis medžiagų vis tiek yra dujinio pavidalo, taip, ir tų kietų dalelių yra mažai, bet va, dizeliniai varikliai dar duoda to nepilno degimo produktus, tuos vadinamus dūmus. Kartais matom, kad jeigu variklis senas, reiškia iš po dizelinio automobilio, iš išmetamo vamzdžio juodi dūmai versta. Tai va, tos kietos dalelės, ir jeigu didelė dalis automobilių važiuoja tokiu kūru, tai toje aplinkoje kietų dalelių daugėjo, jos kaip tik ir duoda tą rūką, tą vadinamą po to smogas pasidaro. Ar galima dėti lygybę ženklą tarp stipriai dūmijančio automobilio ir taršumo? Kitaip tariant, iš duslintuvo rūkstantis dūmai perspėja apie taršų automobilį. Dažniausiai juodus dūmus į aplinką meta dizeliniai automobiliai. Audrius Matulis teigia, kad tai dažnai sukelia itin užkimšti filtrai. Dūmų kiekis nebūtinai parodo kietųjų dalelių kiekį. Čia toksai, taip, neturi įsidūminti iš tiesų, bet gali tiesiog nuo suodžių kiekio išmetimo sistemoje išmesti tą dūmą. Tai nebūtinai, kad jisai tuo metu sudegino blogai degalus ir išmetė juodus dūmus, bet galbūt tiesiog žmogus labai ramiai važinėja, kaip pavyzdys, mieste, nuo jo kilometražas, tarkim, per dieną yra 4 km, tai jisai net pilnai nesušyla
išmetimo sistema viskas kaupės, ne tik išmetimo įsirbimo, visose, jeigu tai yra katalizatoriai, DPF filtrai, viskas tenais kemšasi ir tiesiog žmogus daugiau akceleratorių paspaudė ir automatiškai išspjovė tą dūmą. Jeigu mes kalbam apie automobilį, benzininį automobilį, ypač šaltojų metu, dėl gero neutralizavimo įrangos darbo išsiskiria garas, vandens garas, nes čia neutralizavimo pasekmė ir kai kurie šitą garą painioja su dūmais. Tai yra kaip tik geras rodiklis, kad įranga gerai dirba. Anot Audriaus Matulio, dažnai senesnių automobilių tvarkyti nebeverta, nes remonto kaina viršyja automobilio vertę. Gali būti ir automobilio, gal žmogui nebeapsimokės remontuoti, kadangi galbūt jo, tarkim, išmetimo sistemos remontas, kad visi deginiai neutralizuotųsi, kainuos ko net dvigubai negu jo automobilio vertė. Automobilių poveikis aplinkai yra bene aktualiausia šių dienų tema, o reikalavimai vidaus degimo variklių išmetamiems teršalams per pastarąjį dešimtmetį pasikeitė kardinaliai. Tai visam pasaulyje, pažiūrėkim Vokietiją, kur su tam tikrais euro 5 į senamiestį neįvažiuosi, euro 6 irgi jau ribojama. Tai yra natūralus pasaulinis dalykas ir tą reikia tikrai vertinti ir to reikia laikytis, nes tai yra ateitis. Tai mūsų gyvenimas. Visada atkreipkite dėmesį į techninius gedimus. Laiku atliktas remontas padės išvengti didelių išlaidų, atvykus į techninės apžiūros centrą bei sulaukus blogų išvadų.